Atu, thank you. Atu Villiers, thank you very much. Thank you very much. We really love you. Thank you. I'll be back soon next year, maybe outdoor for a bigger show, definitely. Outdoor. Thank you. Okay? Actually, yes, you've been absolutely great. Thank you. Thank you so much. Good night. La Bosse, thank you. Thank you. Atu Villiers. And Viva Italia, Viva Villiers, thank you very much. See you soon. Iki. Kaip jaučiatės? Paskutinis gabalas tas, kur tiesiog nerealiai, aš taip virpėjau visus. Kaip jūs, Šarūnai, ponas, jaučiatės? Labai gerai. Laukiau. Jūs mėgstat prancūzų estradą, taip? Taip. Gerai, o jūs, ponas, Girėnas? Jau, stabiai, žiūrėjau. Apšvietimas buvo nerealus. Ką jūs galite pasakyti apie... Labai bijau pamesti, kad nebus kur autografo palikti. Kaip jūs esate? Susijaudinta. Tai dabar žinot. Turbūt ne visas. A, čia jūsų vyras. Ne, nu, gerai. Kaip jaunimas jaučiasi? Gerai. Gerai? O, kokie geri marškinėliai. Super. Tinka. Kaip jūs jaučiate? Super. Ir kaip tave? Super. Jūs arčiausiai staliuko stovėt, žinot? Darom bangą visi iš tos pusės.